Treneri, tai dar kartą dvi skirtingos rungtynių dalys, kalbėjot apie pakeistą gynybą, prieš jūs buvęs varžovų treneris irgi tą patį akcentavo, jūs galite šydą praskleisti šiek tiek. Kas ta pakeista gynybos sistema? Ne, tai tu gali bet kokią gynybą naudoti, iš tikro, jeigu tos nėra energijos teisingos, tokios, na, tokia, tu turi būti gynyboje nuožmus turi būti toks negailestingas, sakyčiau, priešininkui. O kada tu esi toks, na, toks na, giniesi liktai, toks gerietis, kaip sakant, trumpai tariant, tai tada tu ten gali bet kokią gynybą taikyti, bet kokią sistemą. Nu, mes ten iš to saido, to aiso išėjom į stepautą, nu, ir nesusitvarkė Kėdainiai, nu, niekaip, jie 20 taškų įmetė, 50 per pirmus du iš aiso, o ten visa kita. Tai akivaizdu. Bet vis dėlto, gal sakau, antroji pusė, ta energija visiškai kitokia ten. Kamolių nebekartoja. Baigėsi kartojimai kamolių. Tai pirmiausia. Antras dalykas, mes per pirmą kėlinį 6 klaidas padarėm. Išmėtėm tiesiog jiem į rankas kamolius ir jie nubėgo, mums greitas dar atakas padarė. Prie viso ko. Tai, nu, susitarėm branginti kamolį ir nebedaryti tokių, nu, tiesiog kitą nesuvokimų. Gaudo žygis kamolį ir ten iškrenta į autą. Nu, čia, nežinau, čia tiesiog koncentracija, tiesiog susikaupimas. Baigėm šituos dalykus ir išsisprendėm problemą. Susmugiavom būtent tada, kada reikia, trečią kėlinį, pasėmėm iniciatyvą ir, nu, ir smagiai užsibaigėm rungtynės iš tikro. Tai... Turėjo daugiau fiziškumo po lentą. Matėsi tai akivaizdžiai, nes iš baudos aikštelės taškų buvo daug surinkta. Jo. Ypač po pertraukos. Jo, sutinku. Nu, tai viena iš mūsų stiprybių, kur mes naudojamėms, bet kita vertus, sakau, vėlgi šiandien Čepukaičio buvo geros rungtynės, kur vėlgi susirinko tos kamulius, jo ten neapstumdė, baudavo tada, kada reikė. Tikrai puiku ir gerą už jį, kad jisai grįžo, sakykim, pagaliau grįžo iš atostogų. Vytautas Šulskis, nu, jis nebuvo atostogose gal taip, kaip Čepa, bet jisai buvo, na, kažkur tai... tokiuose apmąstymuose, kalnuose, kokiam tai budizmo, kokiai budos, kokiai ten kalnuose, nežinau, namelyje, kur jisai truputį buvo išėjęs, sakykime, iš savęs. Tai vat šiandien jisai sugrįžo, aišku, jam labai svarbu tas pataikymas, žiūriu, kad, bet tikrai ir už jį vyra, tikrai už Vycką smagu. Tai vat du žmonės, kurie labai smagu, kad jie sugrįžo, nes mums labai reikalinga rotacija, mūsų negali ten žaisti 5 žaidėjai ar dar kažkas, mums reikia, kad mums visi labai svarbus. Ta prasme, mes esam komanda, mes žaidimus stiprus, mes nesam ten kažko niekuo už kitas komandas geresni. Nes kaip minėjau, prieš sezoną, tai čia buvom, sakė, kažkai per grybų pririnko, Urbonai, ką tu čia pririnkai per grybų, dabar jau esam jaučias taiga ketverto komanda, tik žaidimu mes galim būti geri, absoliučiai. Tai vat, kažkaip taip. Tai dabar Vaidas kaip pirmas, kas antras, kol kas nelabai aišku, kol Aurimo nėra, ar ne? Taip. Ir kiek ilgai tai bus? Sunku iš tikro, nesinori Vaido žudyti, bet šiandien ganėtinai neblogai gavosi, kad ir Marius gražiai pavadavo, sakykime, jį, nors tai ne jo funkcija, jis atakuojantis daugiau gynėjas, natūralu, tai, bet jis tikrai puikiai tvarkėsi, tai Vaido 26 minutės yra, aš manau, kad optimalus žaidimas, tiek, kiek turėtų žaisti pagrindinis, galbūt taip į žaidėjas, o be jokios abejonės Aurimo reikalingumas ir reikšmė ar Bryanto, tai labai didžiulė. Tai būtent, kad ateitų ir pakeistų, sakykime, žaidėjas, tikras nominalus tipinis ir galėtų Marius nueiti į atakuojančią poziciją, kur galėtų išsimesti savo tritaškius, pats daryti kitas persvaras. Tai laukiam labai Aurimo, gaila, kad jis po vienos treniruotės, vienų rungtynių, taip nesėkmingai jam susiklosė, bet aš tikiu juo, pamačiau per vienas rungtynės, kad jis mums tikrai padės daug. Ir be abejo, Bryanto lygiai taip pat trūksta. Nu, tai svarbu, dabar ypatingai prie tiek rungtynių labai gaila, kad turim tuos 9 žmogeliukus. Mindaugas Kupšas dabar atrodo įspūdingai, patikino jis mane po rungtynių, sakė, taip aš stengsiuos tą formą išlaikyti. Kiek treneris gali prisidėti prie to, ar tai bus tiesa? Aš manau, kad tai, na, čia tokia gausi savigyra kažkaip tai, bet Mindaugą reikia mokėti išnaudoti. Mhm. Jisai yra kitokio plano nei Julius Jucikas, kaip pavyzdys, kuriuos du turėjau. Jie visiškai skirtingi. Tai jeigu tu tuos dalykus matai ir žinai, kaip jį išnaudoti, tai taip, nu, antrą sezoną aš turiu jį savo rankose, antrą sezoną jis pas mane žydi. Tai reiškia, aš tą gerai darau ir žinau, kur jo stipri vieta. Nesakysiu kaip, bet tegu tai... Bet aišku, Mindaugo irgi pačio indėlis, atsidavimas, jisai klauso, jis labai įdėmus. Mhm.
jam čia jubiliejus ėjo 30 metų, tai jau galėtų sakyti viskas, aš viską žinau čia, na, dabar, ką čia treneriai čia, ką čia tas anas, bet jis labai dedasi gerai į galvą, gerai mokinasi, smagu už jį ir taip, jeigu jisai nusiteikęs taip, tai jis ten ir bus. Ir jis bus vienas iš geriausių centrų, galės dominuoti kaip iki šiol. Ir pabaigoje dar norėčiau paklausti, stengiatės išsaugot brandolį, ar galit, sakykime, patikinti kitus, kad taip tie patys žaidėjai su lygmetais nežiūrinti pasą žaidžia geriau, brandžiau ir treneriui yra valdyti situaciją lengviau? Žinoma, sakykime, aš šiais metais, kaip čia pasakyti, dabar vėl... Brandolys lieka, metai iš metų, tie patys žaidėjai realiai lieka. Realiai yra... Mindaugas antrą sezoną žaidžia. Nu, atsirado Martynas. Jo, jie žino Matulis mane, jie pažįsta, bet žinot, svarbiau yra žaidėjus kažkaip tai sumotivuoti ir galbūt gauti tokius alkanesnius arba norinčius įrodyti. Reikia žaisti su jų psichologija, viskuo, jausmais, nes kitu atveju tas vien palikimas tų pačių žmonių, aš kaip sakau, labai geri pavyzdžiai yra. Madrido Realas kažkada buvo su tuo pačiu mūsų Jonu Mačiuliu. Buvo viską laimėję iki tol ir paskui sekantis sezonas nieko nebelaimėjo. Tai, kodėl? Todėl, kad jie nebuvo alkani. Vat jums atsakymas. Tai palikti tą pačią sudėtį vien todėl, kad čia, oi, jeigu lieka ta pati sudėtis... Bet jūs dar tik einat į tikslą patį aukščiausiai, jūs dar nebuvot viršūniai. Jo, aš sutinku, bet dar esi alkanas. Bet labai svarbu. Taip, mes pakankamai alkani, nors kita vertus ten koks Getsas, ne? Kurioje jis vietoje galėtų būti čia alkanas, kai jis Eurolygos ten čempionas, galima sakyti, yra. Tai jam čia kažkur tai ten sūtena, ten kažką laimėti, jis jau kaip ir sotus, bet... Nu, ir nebuvo raudonėje ir tie raudonėje. Nu jo, raudonas spalvas vienintelis, bet jisai šaunolis. Nu, sakau, man su juo tai yra didžiulė garbė darbuotis, nes toks žmogus, nu... Tokia galva kompiuteris, kuris ten pasižiūri, jį pasakai, ten čia nereikia žvilgsnio ir jisai supranta, ką reikia daryti, kaip gintis ir čia fantastika, čia trenerio svajonės, kad būtų nu, visi 12, taip sakykime. Bet, na, negaliu pykti ir dėl kitų atsidavimo, ten sakykime, gal kitam tik tai ilgiau ateina ta informacija, bet sakau, Getsas tai yra unikalus žmogus, Tai nors jį čia sakau, prieš sezoną nurašinėjo, čia viskas. Gerai jisai ginas, viskas gerai. Reikia tik tai mokėti paslėptas, kaip čia, gynybinės klaideles, o jisai žino, kaip tą daryti ir jis tą gerai daro. Ačiū, smagu girdėti optimistinės gaidas. Dėkui. Ir pergaliu. Dėkui. Trečias vėl dabar, žinai, kitos rungtynės. Treneri, dvi skirtingos rungtynių dalys, kodėl taip atsitiko ir ketvirtą kartą nusileido Utenos komandai? Jo, iš tiesų visiškai skirtingos dvi rungtynių dalys. Utena pakeitė antroji pusė gynybinę sistemą ir mes negalėjom prisitaikyti. Labai trūko antroji pusė Jakio, Jakubo. Kaip dvainio. Jis negalėjo dėl tam tikrų priežasčių, tai toks dviprasmiškas jausmas tikrai pirmoj pusėj. Viską, ką buvom sutarę, tikrai labai gerai vykdėm. Gerai pataikėm, gerai bėgom. Gynybui darėm, aišku, vaikiškas klaidas. Bet, kaip sakau, negali kartais pykt. Nes jeigu turim jaunų labai žaidėjų, tai kartais tos vaikiškos klaidos yra neišvengiamos. Ir tu gali jiems sakyti, norėt, kad jie padarytų tą, bet kartais mes tiesiog nadarom vaikiškas klaidas gynybą. Trijų krepšininkų neišleidot apskritai aikštelę, su kuo tai susiję, kodėl jie liko ant suolo? Tiesiog mano sprendimas toks buvo. Bet jie galėjo žaisti iš principo? Mhm. Julius pasirodymą kaip vertinant prieš savus buvusius? Na, prastai Julius šiandien. Toks atrodo kaip pavargęs, sunkus labai. Kodėl? Nežinau, sunku pasakyti. Atsistatė jau? Gal, žinot, daugiau krūvio gavo, tos pertraukos gal jam tokia čia reakcija. Sunku man pasakyti, reikės pašnekėti su mūsų fizinio rengimo treneriu. Bet jo labai trūksta tos jėgos po krepšių, kurios taip norėtųsi. Jos labai trūksta. Reguliariusis sezonas artėja į pabaigą, nieks nenori būti 10, 9, 8, norėtų būti kažkas. Nors ir tai nedidelė paguoda. Kokio potencialo dar turi Nevėžis, kad pakiltų iki atkrintamųjų? Na,
kovoti iki galo. Kovoti iki galo. Suaukt kai kuriuose vietose greičiau negu gal net negu įmanoma. Ir na, tiems, kuriems na, buvo sunkės rungtynės pasitempt. Ir pagrindinis dalykas nepasiduot. Ačiū. Nepasiduot, todėl kad mes matę, kaip komandos patenka į play-offus dar sudėtingesnių situacijų negu mūsų dabar yra. Todėl aš manau, kad viskas yra įmanoma. Ir išlikt komandą sunkiais momentais kovot. Tuo ir palikėsim. Ačiū. Sukurti intrigą.